Vienas pas mus yra darbuotojas, kuris tiesiog atėjo ir sako, su savo CV ir sakė, aš noriu dirbti pas jūs, dirbsiu bet ką. Yra buvęs atvejis, kur aš tiesiog nusinčiau rekrutingo agentūrai beisbolo lazdą. Ne savo CV, o beisbolo lazdą. Ant beisbolo lazdos buvo parašyta, jeigu pasamdysit mane, tai klientus reikės vaikyti lazdomis. Turit sugalvoti būdą, kaip parodyti tam žmogui per 3 sekundes, kad jūs turit sugebėjimus dirbti tame darbe. Aš esu gavęs tas pačias spurgas jau dirbdamas CTB vadovu. Ir buvo, kad mano CV būtų saldesnis. Nu, čia ne marketingo idėja, kad mano CV būtų saldesnis. Čia tiesiog yra cheesy move. Aš galiu, kad ir nemokamai dirbti įmonėj. Tiesiog, kad pirmą gauti darbą, kad parduot save pirmam darbdaviui. Nes vėlgi, kas samdys politikos mokslų pirmą kursį be jokios darbinės patirties dirbti pilną dieną marketingo srityje. Praktika, streso nugalėjimas, varimas savęs iš komforto zonos, nieko negavai, bet jeigu giliau kapstyt, gavo ir netgi labai labai daug ką gavo. Labas draugai, iš tikrųjų tai prisipažinsiu. Šitas video neturėjo pasirodyti viešumoje, nes tai buvo susitikimas su mano Zeus Academy nariais. Aš paprašiau savo gero bičiulio CTB vadovo Luko Ylos, kad jis ateitų ir būtent pasidalintų savo mintimis, pasidalintų savo gyvenimišką patvirtimį, nes jisai nuo 14 metų jau, sakykime, turėjo savo versą, jau galima sakyti, jisai uždarbiaudavo, jisai padarė yra labai daug ir labai daug įvairių dalykų. Tai yra būtent tas bičas, tas lietuvaitis musiškis, kuris nuvyko į Silicio slėnį, į Silicon Valley ir tenais pristatydavo savo CV būtent spurgų dėžutė. Turbūt esat girdėję šią istoriją, jeigu ne, tai būtinai pasižiūrėkit mūsų podcastą su juo, nuorodą, kai visa bus draugoje aprašyme. Bet suprantat, kada mes atsisėdom, kada mes pradėjome bendrauti, kada Lukas pradėjo pasakot savo istoriją ir kada jisai pradėjo būtent savo tas įžvalgas pasakot, kurių jisai niekada prieš tai nėra pasakojęs, nei podcast'e, nei kažkur kitur, kaip jisai pičino, kaip jisai palaikydavo ryšį su klientais, kaip jisai rašydavo laiškus, nemokamai dirbdavo, kaip jisai būtent pasakodavo tą istoriją, kaip jauniems, kaip neturintiems diplomą arba darbą patirties. Aš jau tada, žinokit, supratau, kad šita informacija, šitas video yra tiesiog aukso vertės. Teoriškai jisai turėtų būti tik tai Zeus Academy nariams, uždaroj mūsų bendruomenėje, beje, jeigu dar nesat Zeus Academy nariai, tai nuorodo aprašyme, draugai, būtinai stokit, ten yra labai daug įvairių seminarų ir kiekvieną sekmadienį mes darom veiklą, seminarą, webinarą, susitikimai, aš supažindinu visus savo Zeus Academy narius būtent su tokiais sėkmingais ir labai įdomiais žmonėmis. Ir kada aš supratau, kad šis video yra labai stiprus, jisai yra labai naudingas jaunimui ir ne tik, aš pagalvoju, kad tiek to padarysiu, aš iš tikrųjų viešai. Aš padarysiu viešą šį video, aš parodysiu visiems. Taip kad, draugai, jeigu jūs pasitikit manim, jeigu jums patinka mano video, tai šį kartą jūs tikrai nenusivilsit, aš nesu nekarto jūsų nuvilęs, bet šį kartą man labai svarbus jūsų grįžtamasis ryšys, taip kad prieš prasidėjus šitam video, būtinai pasidalinkite šio video Facebook'e, Instagram'e su savo draugais, visiems savo jauniems ir ne tik draugams, nusiųskite nuorodą, tiesiogiai, privačiai šią nuorodą tegul pasižiūri, nes šio video metu atras labai daug naudingų patarimų ir išgirs gyvenimišką istoriją ne tik jaunuoliai, bet ir gyvenimo matę žiūrovai. Draugai, palieku jūs su Zeus Academy nariais ir su Luku Yla. Varom. O tu nebijodavai, kad tavo idėjas nukopijuos ir patys pasidarys be tavęs? Sakydavau, valio. Sakau, negali būti, sakau, jis taip neužsiema. Aš irgi sakiau, kad jis sektai. Tai sveiki atvykę į sektą. Aš atsigersiu, bet čia paaukojama įvairiausia bus. Žiūrėkit, nebra, pasikviečiau Luką Ylą, su Luku mes esam pažįstami kokį gerą pusmetį tik tai. Tik tai. Kas žinot jo istoriją apie JAF ir kas žiūrėjot jo podcastą po 4.5? Ok. Nu, tai kas nežiūrėt, galit namoj. Labai trumpai, nuvažiavo į JAV, norėjo susirasti darbą, pakeis gyvenimą, siuntė CV, nieks nekreipė dėmesio, pasidarė marškinėlius maisto pristatymo įmonės, pirkdavo spurgas ir tenais atidarius, čia buvo tavo CV. Gal šiek tiek buvo kitaip viskas, aš nuvažiavau į Ameriką
Mano tikslas buvo gauti darbą technologijų kompanijoje, nes tuo metu dirbau CTB marketingo vadovu. Visą laiką galvojau, gerai, Lietuvoje mes čia vystom technologijas, o kaip yra Amerikoje? Kaip yra Silicon Valley, ten, kur yra Facebook'as, kur yra Google'as, kur yra kitos didžiulės kompanijos. Atvažiavau tenai, pamatau, kad konkurencija yra didžiulė, miestas yra didžiulis, yra begalė darbo pasiūlymų, bet yra lygiai taip pat ir begalė norinčių tenai dirbti. Visi atvažiuoja su tuo pačiu noru, kad įgyvendint savo svajonę ir mes kalbam ne tik tai apie europiečius, bet kalbam ir apie iš Indijos, iš Kinijos, iš įvairiausių pasaulio šalių suplūsta žmonės ir visi jie varžosi dėl tų kelių darbo pozicijų. Ir aš pamačiau, kad nu, aš kaip lietuvis nelabai kai ir sukonkuruosiu dėl to, kad man reikia darbo vizos, dėl to, kad vėlgi jie kai žiūri, kai siunti CV, ar tu esi pabaigęs universitetą JAF, ar nesi, ar tu turi darbinę patirtį, ar neturi. Ir aš pamačiau, kad siūsdamas nieko nepasieksiu, o atvykau 3 mėnesiam tiek, kiek leidžia turistinę vizą. Ir tada sugalvojo idėja, kad man reikia savo darbų parodyti, kad aš esu tikrai profesionalas. Nes kodėl nu, mano CV neskaitydavo dėl to, kad galvodavo, nu, ką čia atvyko iš Lietuvos kažkokios, tai ar jis turi čia darbinius sugebėjimus, tai yra darbdavys turi investuoti savo laiką tam, kad sužinotų, ar aš esu tinkamas ar netinkamas, kai už durų dar eilėtant 100 stovi tokių, kurie visi jau yra patikrinti universiteto, patikrinti kitų darbdavių. Ir aš sugalvoju sukurti marketingo kampaniją savo pačiam ir apsimetu pasiuntinukų maisto pristatymo paslaugos, nešioju spurgų dėžutes, atidarai spurgų dėžutę, ten yra parašyta, kad dauguma CV atsiduria šiukšliadėžiai, mano atsiduria jūsų pilvuke ir aš apsimetinėju kurjeriu dėl to, kad noriu jums parodyti, kad esu kūrybingas ir I get shit done. Ir jeigu jūs samdydami savo darbuotojus vadovaujatės tuo pačiu, tai tada čia yra nuoroda į mano CV ir jūs galite apsilankyti ir tada laukiu iš jūsų žinutės. Ir va tokį dariau dalyką ir tada pradėjau vaikščioti interviu. O tada interviu manęs vis tiek visi klausdavo ir sakydavo, tai iš tikrųjų tu turi sugebėjimus dirbti Amerikoje, nu fainai, tu čia kūrybingai sugalvoji, bet ar iš tikrųjų turi sugebėjimus? Ir aš tada pagalvojau, okei, aš priimsiu tai kaip iššūkį ir aš pasistengsiu, kad mano istorija atsidurtų ten top 10 naujienų portalo Amerikų. Ir aš jiems visiems išsiuntinėjau savo istoriją, nu tai ką daro realiai PR specialistai. Jie siuntinėja tas istorijas, siuntinėja žurnalistam kažkokius istorijas, kad jie parašytų straipsnius. Ir aš paėmu, darau tą patį, išsiuntinėjau ir mano tikslas buvo top 10 naujienų portalų, bet parašo pirmas, antras, trečias, ketvirtas, atsiduriu Amerikoje televizijoje, tada kitoj televizijoje ir tada šita žinia apskrėjo visą pasaulį. Ir vat toks buvo įvykis. Jūs pat pradžių aš noriu, kad mes pakalbėtum, kad jūs užduotumėt klausimą Lūko, o po to jau aš kiekvienam jums duosiu, sakykim, tokį įrankį, kuo naudingas buvo šitas būtent pokalbis ir kuo naudingas buvo būtent šitas svečias Lukas. Papasakok apie tai, kaip tu pičinai čia jau Lietuvoj. Žinau, kad tai yra istorija tavo bus 100 kartų kartojama, bet vis nauji ir nauji veidai ir to negirdėjau. Papasakok apie tą beisbolo lazdą ir apie visus kitus pičinimus. Ilgalaikės perspektyvos atžvilgiu. Jo, tai aš save laikiau marketingo profesionalu, marketingo srity dirbu nuo pirmo kurso. Marketingas ir reklama man buvo įdomu turbūt nuo kokių 14 metų. Ir tai aš, kai dabar suprantu, aš jau mažai žingsneliais vis mokydamas kažkokią atskirą sritį. Tai pirmiausia, tai prasidėjo nuo puslapių kūrimo, būdamas 14 metų, išmokau Photoshopu, pradėjau kurti puslapio dizainus ir tada galvojau, okei, tai aš galiu juos paimti ir parduoti įmonėms. Ir tai buvo, man dabar yra 27, tada buvo 14, nu tai prieš 13 metų. Dar tik tai visas prasidėjo Lietuvoje, kad reikia internetinių puslapį, iš tikrųjų buvo didžiulė paklausa ir aš galvoju, okei, paimsiu, aš ir darysiu. Pasiskambinsiu įmonėms, sakysiu, labą dieną, reikia internetinio puslapio? Jo, reikia, nu okei, tai galim susitikti. Ne, nereikia, tada klausiu, gal galima su vadovu kalbėti. Nu, tu vėl išmoksti visas kita, naujas technikas, nes aišku, kad administratorius sakys, ne, nereikia, arba čia sprendžiu, ne, aš, nu, tai tada, tai gal gali duoti vadovo kontaktus, gal gali atsakingo žmogus vadovus, kaip visą tai pereiti. Pradėjau. Tu buvo 14 metų. Jo, 14 metų man buvo. Aišku, draugai tada man irgi sakė, eik, tu nespank, kas pirks internetinį puslapį iš 14 metų, tu neturi nei UABą, nei individualios veiklos, nu, bet tuo metu buvo kiti laikai. Tą dariau, paskui buvo internetinės parduotuvės, bet mano tikslas nebuvo visą laiką, nu jeigu tu kuri internetinę parduotuvę, tai belia, kad padaryti internetinę parduotuvę ir tiek, žinau, aš visą laiką koncentruodavausi į tai, kad kaip sukurti brandą.
Kaip padaryti internetinę parduotuvę, kuri iš tikrųjų būtų unikali savo dizainu, kuri koncentruotųsi į klientų poreikius, kuri būtų visą galvą aukščiau už tuo metu buvusias interneto parduotuvės. Tai čia tai buvo, kai man buvo 18 metų, įkūrėm su draugu internetinę parduotuvę, paskui ją uždarėm, nes aišku, kad mes darėm viską, nu, nelegaliai. Tiesiog jaunuoliai sugalvojom, darom internetinę parduotuvę. Nu ir darom. Ir viskas. Tai po truputį ėjau, paskui buvo įvairių vakarėlių organizavimas ir aš pabaigiau politikos mokslus. Tai studijuodamas politikos mokslus pirmam kurse, toliau domiuosi marketingu, skaitau literatūrą iš Amerikos, siunčiuosi įvairiausius case studies, bet kokiom įmanom galimybėm stengiuosi tiesiog siurbti į save informaciją visą apie marketingą. Tuo metu tai buvo tokia didžiulė naujiena, social media marketingas, apie kurį vėlgi manęs klausė, o tai kodėl tu nestudijavai marketingo universitete? Dėl to, kad universitetas tave moko jau patikrintų tiesų. Ir tuo metu apie social media universitetuose kalbėjo ir sakė, čia nesąmonė, reklama yra televizija, yra printas, yra audoras, internetas, baneriai, bet social media, tai čia yra nesąmonė, Facebookas bankrutuos ir niekas jo ten nesinaudos ir taip toliau ir panašiai. Tiesiog, nu, universitetas taip sukurtas, kad jis turi tave mokyti tai, kas jau yra patikrinta, nes kitaip tu pabaigęs universitetas, sakysi, mane mokė kažkokių eksperimentinių dalykų, kurie gyvenime nepasiteisina. Tai aš pats domėjausi, pats mokiausi ir supratęs, kad turiu pakankamai darbintų teorinių žinių, aš norėjau gauti praktikos. Ir mano tas tikslas buvo, aš visą laiką galvojau šiek tiek toliau ir aš tada galvojau, gerai, jeigu aš pradėsiu dirbti pirmam kurse, aš galiu, kad ir nemokamai dirbti įmonį. Tiesiog, kad pirmą gauti darbą, kad parduot save pirmam darbdaviui, nes vėlgi, kas samdys politikos mokslų pirmą kursą be jokios darbinės patirties dirbti pilną dieną marketingo srityje. Ir aš visą laiką galvojau, kad okay, tai man visą laiką man reikia vieno žmogaus, kuris manim patikėtų. Aš visą laiką koncentruodavausi tą, man tiesiog reikia iš visų tų 100 darbo skelbimų, man reikia, kad tik vienas manim patikėtų. Ir aš tada į tai koncentravausi ir pradėjau žiūrėti irgi iš kitos srities, kad kaip man prieiti kūrybiškiau, kad aš nu, negaliu konkuruoti su vietiniais, kas yra Lietuvoje, pabaigę marketingo bakalaurus, turintis darbo patirtį, aš negaliu su jais konkuruoti kaip lygus su lygiu, nes visi paskaitys mano CV, politikos mokslų pirmakursis, be jokios darbinės patirties, nu aišku, ten kūrė tu tos puslapius ir taip toliau, bet čia nieks neskaitys to kaip darbinės patirties, nu ir mane mes toliau iš šiukšliadėžiai. Ir aš tada pradėjau galvoti, kad man nereikia sakyti, kas aš toks esu, aš geriau nusiųsiu kažkokią marketinginę idėją įmonei ir jeigu jai patiksim, tada su mane, į mane kreipsis ir aš parodysiu savo sugebėjimus per tai, aš iš karto. Vieni siunčia savo CV ir sako, aš esu geras ir priimkit mane į darbą, aš nusiųsiu savo idėjas ir tada iš karto parodysiu savo darbinius sugebėjimus. Ir pradėjau tokius dalykus daryti. Tai siūsdavau idėjas apie įmonėm, išanalizuodavau tas įmonės, įdėdavau darbo laiko, gilindavausi ne tai, kad tu atsidarai Overo kafe, tai vat galima sukurti viral video YouTube ir ten surinks 100 000 peržiūrų ir bus reklama. Bet aš iš tikrųjų analizuodavau, kokia yra rinka, kokie yra konkurentai, kokie yra klientai, kokia target grupė, kaip ją pasiekti, kokie yra reklamos kanalai, kiek kaštų tam reikėtų, viskas, nu, iš tikrųjų įdėtas darbas, apskaičiuotos idėjos įvairios arba kažkoks išskirtinis savęs pristatymas, kur aš pateikdavau vėlgi. Į save jau nuo tada žiūrėjau kaip į prekinį ženklą, kaip į produktą, ką aš noriu pasakyti kitam žmogui apie save. Tada aš norėjau pasakyti, kad aš esu kūrybingas, kad aš esu smalsus, kad aš nuolat mokausi ir tobulėju ir kad jeigu man yra įdomu tai, ką aš darau, tai aš galiu dirbti keurą parą, jeigu man neįdomu, ką aš darau, tai aš tokio darbo iš viso nedirbu. Ir paruošdavau arba idėją siūsdavau, arba tokį prezentaciją apie save, kur ten su animacijom, su viskuo vartaliojas ir pristato, kas aš toks esu. Ir siūsdavau tokius dalykus, mane kviesdavo į pokalbius ir nu, realiai aš prisimenu pirmą darbą, aš gavau tokiu būdu siūsdamas savo CV, pavadinkim, turbūt išsiunčiau gal 3 ir gavau pirmą darbą. Žmogus be jokios darbinės patirties, politikos mokslų pirmakursis. Tai va, ir tada ilgainiui jau aš pradėjau gauti darbus, bet aš visą laiką atradau tą, kad nu, aš pradėjau vystyti save iš tos pusės kūrybingumo, vis galvoti visokias idėjas, tai netgi, vat, kaip ir Vadimas sako, yra buvęs atvejis, kur aš tiesiog nusinčiau rekrutingo agentūrai beisbolo lazdą. Ne savo CV, o beisbolo lazdą. Ant beisbolo lazdos buvo parašyta, jeigu pasamdysit mane, tai klientus reikės vaikyti lazdomis. Ir
tu iš karto perteiki žinutę, kas tu toks esi, kad tu esi, nu ne šiaip, kad siunti ten. Aš esu gavęs tas pačias spurgas jau dirbdamas į TB vadovų. Ir buvo, kad mano CV būtų saldesnis. Nu, čia ne marketingo idėja, kad mano CV būtų saldesnis. Čia tiesiog yra cheesy move. Ir ten spurgos buvo kažkokios, su dėžėm atrodo buvo kažką paskui. Jo, jo, ten tas CV išsivolioja spurgose, visas aplipęs riebalais, nu tu tokį nuklijuoji ir nu, buvo žmogaus geri norai, bet tiesiog įgyvendinimas buvo prastas. Lygiai taip pat žmonės labai dažnai koncentruojasi į kažkokių idėjų paieškas ir nebando to realiai įgyvendinti ir ta idėjos yra pigios, bet įgyvendinimas yra brangus. Tai va čia toksai trumpas intro, kad aš visą laiką ieškodavau kitokių būdų ir juos įgyvendindavau. Negalvodavau, ką pagalvosi, jeigu gaus beisbolo lazdą ir sakys, ką čia durnius atsiuntė beisbolo lazdą. Nu, jeigu aš kažkam pasirodysiu durnius su tokiu ėjimu, tai aš nenoriu dirbti pas juos. Tai va. Žiūrėkit, kelis punktus, kuriuos galim pabrėžti. Būdamas 14, nebijojo, skambino, darė, 14 metų. Kai aš buvau 14, tai tokiam nesąmonėm šiuo minėjau, kad... kad gėda papasakų. Gėda net papasakų. Ne tai, kad gėda, tiesiog nėra apie ką kalbėti ir viskas. Buvo pasiryžęs nemokamai dirbti mėnesį ir daugiau turbūt, ko dabar bijo jaunimas. Žiūrėkit, jūs galit tą mėnesį be darbo sėdėti ir netgi negaut patirties dar kažko, arba jūs galit nemokamai padirbėti ir bent jau gauti pat. Aš gaunu, vat, kai aš pasidalinu savo istorijom, jaunimas sako, dažnai jaunimas sako, tai ką aš čia dirbsiu nemokamai, tai man ir pragyvenimas kainuoja ir taip toliau, ir galų gale mano laikas kainuoja. Bet jeigu už tavo laiką niekas nemoka, tai tavo laikas yra nulio vertas. Tavo laikas yra vertas tada, kai už tavo laiką kažkas pradeda mokėti. Kitas dalykas sako, o tu nebijodavai, kad tavo idėjas nukopijuos ir patys pasidarys be tavęs. Sakydavau, valio, tegu dar. Tai man bus įrodymas, kad tai tikrai buvo gera idėja, aš nueisiu pas kitą ir sakysiu, žiūrėkit, aš jau nusinčiau tiem idėją ir jie paėmė ir padarė. Ir aš visą laiką pasitikėjau savim, kad niekas kitas tų idėjų neįgyvendins taip gerai kaip aš pats. Geri Vainiučiak visą sako, ideas are shit, execution tai. Is everything. Tursime, idėjų dabar naujų jūs beveik niekur nesurasit, nes matom tuos pačius naujus versus tipo, bet tas pats, perfrazuota kitaip, tiesiog marketingas kitoks, į kitą nišą taikosi ir taip toliau. Tai naujo dabar neįmanoma sugalvoti. Hollywoodas jau nieko naujo nesugalvoja, taip. Muzika nieko naujo nesugalvoja, absoliučiai nieko. Tai jeigu jūs galvojat, kad kažkokia ta daina dabar yra hitas nauja, jūs tikrai atkapstysit 70 metais kitą aranžuotę, visiškai ta pati daina, taip pat žodžiai, tik tai dabar skamba kitaip. Ir... Yra tokia knyga Still Like an Artist ar kažkas tokio, kur autorius, kaip jisai sugalvojo rašyti tą knygą, tai jisai sugalvojo idėją išleisti į lėraščių kažkokią knygą ar šiaip istoriją išspausdinti ir jisai sugalvojo, kad jisai iš laikraščių paiminės po pirmą sakinį tam tikro ten laikraščio, tam tikro puslapio ar ten po vieną žodį rankęs iškarpinės ir pagal tai dalios visą tą knygą ir tada jisai pradėjo, jam to šovė tokia mintis, o iš tikrųjų niekas nėra anksčiau to padaręs. Ir jis pradėjo gilintis, kad 15 ar 16 amžiui buvo menininkas, kuris tokią pat idėją tuo metu darė. Ir tada jisai suprato, kad tu iš tikrųjų nieko naujo nesukursi, tai ilgainiui tik tai vis atsikartoja tos pačios idėjos. Idėja kažkokia atsirado, jinai buvo primiršta ir tada vėl jos atgimimas. Primiršta, vėl atgimimas, primiršta, vėl atgimimas. Ir tos pagrindinės taisyklės, tai jos nu, yra nemirštančios ir turbūt visą laiką pasikartojančios. Jo, nu pažiūrėkime dabar į didžiausius. Nu, mums galbūt tai nėra susiję, bet tiesiog ta pati mintis. Žiūrėkit, Starbucks'as. Nieko ypatingo prieš 25 metus, tiesiog kavinė ir viskas. Amazonas. Nieko ypatingo dabar milijonas žmonių daro, Amazonui pavyko, visiems kitiems nepatinka. Šulcas, tu nieko tokio nesugalvosiu tuos Arbaksu. Nu visi verslai, tie patys dabar, McDonald's'as, okay, buvo pirmas, kuris kokybiškai ir greitai tą aptarnavimą padarė, McDrive'as ir taip toliau, aptarnavimas būtent su tais riedučiais, bet tie patys Burger King'ai ir visa kita, KFC, nu atrodo nieko tokio ypatingo, tiesiog maistas, kita pakuotė, kitas marketingas, kažkas stovi tipo už brendo, kaina, kokybė ir viskas, ir nieko ypatingo, tiesiog nieko ypatingo. Ir man patiko, kad Lukas pasakė, kad jisai net tiesiog pasako, kad tipo, o jeigu norit daugiau prisivilioti klientų į savo ten kavinę, tai jums reikia tokius žmonės taikytis. Realiai, kas būtent, koks pasiūlymas, taip jūs galite visą dieną sugaišti, darydami to patį. Mėnesį gali sugaišti. Jo, video, viral video, galite padaryti, nu, idėja super, viral video padaryk, nu, tai prašau, padaryk, tarp asmenio, kad pasakyti. Šiai dienai niekas nedraudžia, jūs galite susikurti
Instagramo akauntą Vero Cafe ir patys jį administruoti ir kai ten turėsi 10-20 tūkstančių followerių pririnktų nemokamai per 3 mėnesius tiesiog įrodė savo darbinius sugebėjimus, ateit ir sakyt, žiūrėkit, aš sugalvojau, kad social media marketingas yra gerai, sukūriau Instagramo akauntą, surinkau per 3 mėnesius 20 tūkstančių followerių, be jokios reklamos, va toksai engagementas, jeigu norite, aš jums galiu padovanoti. Kaip jūs manot, ar kavinė norės, kad jūs tik padovanotumėt, ar kad ir ateitumėt dirbti? Greičiausiai, kad bus antras variantas. Davai klausimus atsakymus, praktiškai. Klauskit, kas jums yra įdomu. Jūs jaunuoliai, jūsų dar viskas laukia. Įsidarbinimas, mokslai, ką mokslo metu galima daryti, klauskit. Visi, užduokit bet ką. Karjeros laiptais, kaip pakilt, kaip vadovą galima, galit klausti dabar įmonės. Arba kaip to žmogų, kuris buvo marketingo vadovo, po to iš vis tapo vadovo. Kaip pas darbuotojai ieškas? Geri darbuotojai patys susiranda. Susiranda tiesiog, paprasčiausiai, civiakas, ar irgi kažkokias idėjas? Šiaip yra skirtingai, ko ieškai, kokios pozicijos žmogaus, tai gali būti, jeigu, sakėjim, kažkas susijęs su automobiliais, tai CTB šiai dienai yra tikrai žinomas prekinis ženklas, tikrai daugam patinkantis, tikrai daug yra norinčių pas mus dirbti, tai aš galiu kelis pavyzdžius. Vienas pas mus yra darbuotojas, kuris tiesiog atėjo ir sako, su savo CV ir sakė, aš noriu dirbti pas jūs, dirbsiu bet ką. Jisai studijavo ASM'e, kažkas ten verslo vadybą, tarptautinis verslas, ir jisai sako, aš dirbsiu bet ką, mes sakom, yra tik tai parko apžiūroj laisva vieta. Sako, gerai, dirbsiu. Viskas, vienas variantas. Stop, o kas jisai dabar? Jisai dabar jau yra pas mus transporto skyriaus vadybininkas. Čia maždaug kiek laiko praėjo? Kokie bus turbūt 6-8 mėnesiai. Tai tiesiog, kitas pas mus yra darbuotojas irgi dabar parko apžiūroj. Parko apžiūra tai yra tas žmogus, kuris nuolat dirba su automobiliais lauke, tai yra jeigu gavo ten, kad padangą nuleista, dar kažkas važiuoja patikrinti, veža taisyti ir taip toliau ir panašiai. Jisai pas mus pradėjo dirbti, nes jisai buvo tiesiog toksai aktyvistas, kuris nuolat rašydavo, žiūrėkit, čia CTB automobilis ne vietoj pastatytas, aš galiu jum jį patraukti, žiūrėkit, čia CTB buvo murzinas, aš nuvežiau, nuploviau, žiūrėkit, čia CTB taip ar anaip. Jis nuolat siūsdavo tokias idėjas, rašydavo į mūsų Facebook'o chatą ir tada mes ilgainiui, kai pradėjom ieškoti žmogaus į parko apžiūrą, sakom, taigi yra toks aktyvistas, gal jam įdomu pasiūlom, jam pasiūlėm, sako, jo, aš esu studentas, tai man laisvas grafikas, man yra įdomu ir aš noriu dirbti. Dirba. Irgi jisai neklausinėjo, jeigu aš jums nuplausiu mašiną ir priimsit mane dirbtis, tiesiog nuolatos, jam patiko CTB, tiesiog tą darė ir, nu tiesiog, turiu laisvo laiko, matau purvinas automobilis, nu tai nuvešiu, nuplausiu, ten, man davė atgal CTB eurus, atsidėkojo, o valio, nu tada pravažiuosiu su CTB. Kito žmogaus, kai aš iškojau į marketingo poziciją, tai tada aš jau pats ėmiausi headhuntinti, tiesiog susirašiau sąrašą, kokių savybių man žmogaus reikia ir per LinkedIn'ą pats sėdėjau, ieškojausi ir rašinėjau žmonėm. Nesvarbu, jie turi darbą, neturi darbą, aš jiem rašiau labas, aš esu toks ir toks, dirbu tokioj įmonėj, dabar ieškau žmogaus į marketingo poziciją, ar norėtum susitikti ir pagalbėti apie perspektyvas. Tai pats šitai pėmiausi ir ieškojau. Ir aišku, yra tie visi standartiniai būdai, tai yra CV, darbo skelbimai ir taip toliau ir panašiai, bet sakau, labai dažnai pas mus yra tiesiog jau mes turim žmonių ratą, kurie yra CTB aktyvistai, CTB fanai ir kai atsilaisvina pozicija, tai tu iš karto su tuo žmogum kontaktuoji, nes niekas kitas nedirbs darbo geriau žmogų, kuris tai jau daro, jį tai veža ir jisai pats tiesiog savanoriauja. Tai šitaip ieškom. O pavyzdžiui, dėl tos marketingo vėl srities, tai ieškojat su patirtim ar be? Jo, žinoma. Nes tai buvo marketingo vadovo pozicija, tai man jau reikėjo žmogus, kuris turėtų patirti ir kurio nereikėtų skirti laiko apmokyti. Tai dažniausiai irgi. Labai dažnai, turbūt, tu vadimai irgi paantrinsi, kad mažose įmonėse labai retai, kada reikia žmogaus, kurį įmonė galėtų skirti savo laiką apmokyti.
dažniausiai tai jau reikia su patirtim, kuris ateitų ir iš karto darytų, o ne ten jį dar apmokytum, kaip ir ką reikia daryti. Nes samdaisi nuo skausmų, yra skausmas, kurį reikia iš karto numalšinti, kad žmogus ateitų ir jis iš karto ištaisytų tą vietą. Didelėse korporacijose, kur yra kiekvienas, nes mažose kompanijose tu vis tiek nešioji daug skirtingų kepurių, tu esi atsakingas už daug skirtingų dalykų. Ir reikia labiau to tokio ownership mąstymo, kad čia aš dirbu kaip savo. Korporacijose tai dažniausiai yra tavo pareigybės yra labai aiškiai aprašytos didelėse įmonėse ir tada jie ten turi tą visą įdarbinimo procesą, kad pradžiui darbina juniorą, kuris pradžiui turi tam tikrus sugebėjimus, galbūt tik tai universitetą pabaigęs, bet domisi ir ten tobulėja pats, jį pasamdo tai pozicijai, tada jisai darbo metu mokosi, tada ilgainiui jį arba paaukština, arba jis pereina į kažkokią kitą įmonę, jau į aukštesnę poziciją, nu, toksai procesas. O gal duosit patarimų, pavyzdžiui, kaip pakeisti šitą požiūrį, vat man patiko, kai sakėt, kad yra skaudulys ir reikia numalšinti. Kaip pakeisti pas įmonės vadovą šitą požiūrį, kuris netaip galvoja? Jam skaudulys, tai jis geriau pasiema kažkokį, sakykime, studentą, kuris tuo metu neišgelbėjo situacijos, realiai tik tai pablogina, bet jis tiek šito visą laiką išsiai laikosi ir negali. O kodėl reikia keistą požiūrį? Na, nes yra tos skaudulys. Bet jisai, jeigu jisai yra įmonės vadovas, jisai prisiema atsakomybę. Bet aš kaip supratau, tau kaip darbuotojai skauda. Mes darbuotojai kenčia realiai dėl to. Tai darbuotojų lengviausias būdas pakeisti tokį skaudulį yra pakeisti darbovietę. Vat ir viskas. O kitas klausimas dalykas. Nes jeigu jis padarė klaidą kelis kartus, nudegė ir darbuotojai sako, žiūrėk, nu čia nepasiteisina šitas sprendimas ir jis vis tiek dar kartą daro ir vėl nepasiteisina ir dar kartą daro ir vėl nepasiteisina. Nu tai tu jau mokyk, nemokės, jau nebepakeisi žmogaus. Jo. O pavyzdžiui, va minėjęs studentą, kodėl būtinai tas studentas gali būti blogas? Gal tas, ta prasme, tas popieris tai yra, nu, ta prasme, ne rezultatas? Ne dėl to, kad jis studentas, bet dėl to, kad mums reikia žmogaus, sakykime, kuris turi realią darbo patirtį ir iš čia dabar gali ateiti ir įvykdyti jam pavestas užduotis. O ne dėl to, kad mes ten turėtume kelis mėnesius jį apmokinti. Nes tarkime, esu girdėjęs tik tokių dalykų nemažai įmonėse, kad nu, darbuotojai labai jaučiasi nemaloniai, kai jiems vadovauja už jo žymiai jaunesnis. Ne. Realiau darbų patirties. Lūgi papasako apie CV. Dabar įsivaizduojam. Va taip, žiūrėk, pas mus daug narių. Yra ir jaunų, ir studentų, ir abiturijentų, ir ten 30 plus, 40 plus, kurie galbūt norėtų svajotų, galvotų apie darbo pakeitimą, bet galbūt pas kažką galvoti, po kam aš reikalingas. Ir pas visus juos, tiek pas studentą, tiek pas tą 40 plus žmogų, yra tas pats CV Europaso. Tavo manimu, kaip turėtų atrodyti CV ir ką tenais rašyti? Apart komunikabilus, moku Microsoft Office naudą. Tai vėlgi, gyvenime jūs pradėsit laimėti tada, kada jūsų požiūris pasikeis iš ko man reikia versus ko kitam žmogui reikia. Kai tu pradedi galvoti, ko kitam žmogui reikia, tada tavo gyvenimas kardinaliai keičiasi ir tu iš tikrųjų pradedi laimėti. Ar tai būtų geresnis darbo pasiūlymas, ar tai būtų naujas darbas, ar tai apskritai būtų pirmas darbas. Tai yra, ko kitam reikia. Nu ir jūs įsivaizduokit, yra įmonės vadovas, kuris turi begalę užduočių savo darbe, kuriam atsiunčia, vėlgi, daugelis įmonių turi HR-us. Tai yra žmogiškų išteklių skyrius, kuris atrenka visus tuos CV, atfiltruoja ir iki vadovo ateina tik tai profiltruoti variantai. Tai jūs, pavyzdžiui, įsivaizduokit, siunčiat CV ir tas HR-u žmogus, jisai gauna ten turbūt šimtus tų CV, ir jis kiekvienam skiria po kelias sekundes. Jis tiesiog turi susidaręs įspūdį, bet jam yra, pavyzdžiui, kas nors pasakyta, tam tikri keywordai, kad reikia, kad būtų dirbęs būtinai digital marketing'e, reikia, kad būtinai būtų pabaigęs bakalaurą ir tiesiog prašytina, kad būtų tam tikrą universitetą pabaigęs ir dar kokie keli punktai. Ten, pavyzdžiui, kad matytųsi, kad jis yra aktyvus, tai kažkur savanoriavęs, kažką papildomai darė, savo kažkokį papildomą projektą bandęs daryti, gyvendinti ir taip toliau ir panašiai. Ir tas HR žmogus, va taip, va, pagal tą šabloną visus, va, atsidaro, 3 sekundės, aha, universitetas, ne, 3, aha, universitetas tinka, dirbęs digital, niekur nesavanoriavęs, nu, galbūt, jeigu nebus geresnių kandidatų, galbūt pasigviesim ir va taip va visus filtruoja. Tai jūsų darbas yra, jeigu jūsų tas darbinė patirtis nerodo CV, kad jūs turi tuos sugebėjimus dirbti tam darbe,
tai jūs turit sugalvoti būdą, kaip parodyti tam žmogui per 3 sekundes, kad jūs turit sugebėjimus dirbti tame darbe. Tai gali būti CV, kodėl CV turi būti būtinai Europasas. Gali būti skaidrės padarytos. Gali būti, siunčiu ne CV, bet siunčiu jūsų įmonės digital marketingo analizę. Ir visi sakys, o, wow, žiūrėk, jisai įdėjo darbą, jisai išanalizavo, pasižiūrim, kaip jisai čia masto. Ir jeigu tu esi tikrai geras specialistas, tave tikrai pasikvies pokalbį ir tu jau būsi už visus kitus kandidatus visa galva aukščiau, nes bus šitas įdėjo darbą ir išanalizavo. Jeigu esat kažkoks labai kūrybingas žmogus, tai jeigu jūsų CV yra juoda ant balto Europasas, tai nekalba apie kūrybiškumą. Jeigu tu esi kūrybingas, tu visose gyvenimo srityse esi kūrybingas ir tu nedarai taip, kaip daro visi. Kaip mūsų IT vadovo yra tokia frazė, jis klausia pas žmogų, pas programuotojo, kai samdo, o tu, tau programavimas, daugelis ten kalba, man programavimas yra mano aistra ir taip toliau ir panašiai. Ir jis sako, o ką tu laisvalaikiu programuoji? Ir jeigu programuotojas, kuris sako, kad mano programavimas yra aistra, gyvenimas, jis atsako, nieko, tai aš jau darbe prisiprogramuoju. Tai programavimas nėra aistra, nes kai tavo kažkas yra aistra, tai tu neskaičiuoji tam skirto laiko. Jeigu tavo aistra yra grot būgnais, tai tu negroji būgnais nuo 9 iki 6 ir paskui sakai, aš jau ir taip pat groju. Tu groji visą dieną. Jeigu tavo aistra yra piešimas, tu nuolatos paišai ir visur paišai. Tai čia yra, nu, vat, kai žmonės kalba, kažkas yra mano aistra, bet ne, aš po darbo nieko nedarau ir nieko nesimokau, nes jau darbe atidirbu ir man neužtenka. Tai vat, visą laiką galvot, ko nori kitas žmogus ir kaip jūs tą galit iki jo daeiti. Ir pagalvoti, kaip jisai galėtų skirti mažiau laiko mano CV. Kaip jisai galėtų suprast, kad aš esu jam tinkamas darbuotojas per 3 sekundes, o ne per 5 minutės. Ką jisai nori išgirsti, kokia jam yra aktuali informacija. Jeigu tu ten pretenduoji į skaitmeninę marketingo vadybininką ir siunti, kad dirbu Vero kafe, nu tai nekalba apie tai, ką aš noriu girdėti. Galvot, ką aš noriu girdėti. Čia yra, nu, visur yra tas marketingas arba pardavimai. Aš nemėgau pardavimų, bet dabar neperseniausiai supratau, kad tai yra pati geriausia sritis. Nes tu visą laiką galvoji, geras pardavėjas niekada negalvoja, ko jisai nori. Jis galvoja, ko nori mano klientas, ko jam reikia, kokią jo problemą aš galiu išspręsti. Ir jūs samdo ne dėl to, kad jūs ten fainiai ir nori dirbti, jūs samdo dėl to, kad žmogus sprendžia savo problemą, kaip ir jūs paminėjot. Turi kažkokį skaudulį ir jį bando išspręsti su žmogum. Kiekvienas darbdavys tą daro. Jeigu darbdaviai galėtų pastatyti savo verslus, pasamdę 5 darbuotojus, tą ir padarytų kiekvienas. Tą pačią sekundę, kai tik atsiras galimybę pastatyti didžiulį verslą su 5 darbuotojais, kiekvienas darbdavys tą padarys. Nes tai reiškia atsikratymą didžiulių kaštų, didžiulių sąnaudų ir pelningumo didinimą. Labai gerai pasakė, išgirdau, jisai pasakė, galvokit, ką jūs galite pasiūlyti. Kodėl, pavyzdžiui, man sekasi, kodėl aš padaręs akademiją ir tenais yra 700 žmonių. Padaręs aš esu dėl to, kad informacijos buvo labai daug, buvo kontaktų. Ir aš galėjau ir laikiau tą informaciją savyje. Bet aš pagalvoju, kad yra klientas, yra žmonės, kurie ieško informacijos. Aš suvedžiau vieną su kitu. Ir po to tik tai, sakykime, viskas susiveda ir centras patenkintas klientas, patenkintas žmogus ir aš finansiškai patenkintas, viskas yra ok. Tas pats ir, sakykime, aš galėjau iš vis šiandien nieko nedaryti. Man dabar šiandien yra Velykos. Ir niekas man jokių priekaištų nesakytų. Aš galiu sakyti, pas mus kiekvieną sekmadienį kažkas vyksta, nu, bet čia nevyko, nes čia yra sekmadienis. Mes galėjom tiesiog kiekvieną susitikimo metu tiesiog atsisėst, blevizgaut, gaut kavą ir viskas. Bet aš žinau, kokia yra problema ir kaip ją galima išspręsti. Žinau, kad problema yra arba galbūt bus pas jaunuolius, galbūt pas jau esamus žmonės, pas esamus darbuotojus, galbūt yra kažkokia problema, arba jinai kils, arba yra dvejojimas savimi, kaip parašyti savi, arba kam aš reikalingas, kaip aš išeisiu iš tos darbo vietos, ne, kad kažkas netenkinta. Ir jeigu aš žinau tą sprendimą, vėlgi, klientas, žmogus išsisprendžia ir visi laimingi, ir aš kaip tarpininkas irgi lieku laimingas. Ir, jo, jūs galit duoti. Ir tas toksai, jeigu jums vieną kartą pasakė, ne, pavyzdžiui, mano pirmasis tas darbas, kavos draugas, tokia įmonė, čia jinai yra kilusi iš Lietuvos, internetinė parduotuvė kavos aparatų. Pirmą kartą išsiunčiau savo pasiūlymą, mane pakvietė interviu, pakalbėjo, manęs nepriėmė. Nes tuo metu jie tiesiog ieškojo žmogaus į pardavimus, o aš galvojau, o pralysiu, jeigu ieško į pardavimus, tai gal dar ir marketingą priims. Nu, vat ir išsiunčiau savo tą kūrybišką CV,
ir mane pakvietė į pokalbį vien dėl to, kad tai buvo kitoks CV ir tada išsiaiškino, kas tau yra svarbu, kokioj srity tu nori dirbti, aš sakiau, ne, jeigu man reikėtų rinktis pardavimą į marketingas, aš rinkčiausi marketingą. Nu ir tada manęs nepriėmė. Tada po dar kokių kelių mėnesių, man atrodo, po 3 ar po 4 mėnesių, jie vėl įdėjo darbą skelbimą, vėl ieškojo kažkokios pozicijos ir aš tuomet tam vadovui, su kuriuo buvau susitikęs, aš jam vėl parašiau e-mailą ir sakau, labas Aurimai, kalbėjom ten prieš 3 mėnesius, aš pretendavau į tokią poziciją, va, primenu, mano toksai buvo CV, matau, kad dabar vėl ieškot pozicijos, galbūt galim dabar pasikalbėti, galbūt dabar aš tikčiau siūlomai poziciją ir sako, o, prisimenu tave, gerai, atvaryk, pakalbėsim. Atvariau, pakalbėjom, davė užduotis, padarė užduotis, tada sako, gerai, tu mum patinki, atrodo, kad turi reikalingus darbui sugebėjimus, bet vis tiek mes šiek tiek rizikuojam, nes tu esi pirmo kurso studentas, net niekur prieš tai nedirbęs, ar sutiktum padirbti 2 mėnesius nemokamai. Tai yra 2 savaitės nemokamai. Sakau, ok, be problemų. Ir jie mane priėmė, po savaitę sako, žinok, mums daugiau nereikia tavęs testuoti, viskas aišku, pasirašom darbo sutartį ir toliau dirbi pas mus. Bet tai nebuvo, kad ai, manęs vieną kartą nepriėmė, tai daugiau nerašysiu. Ir tai yra, tu gali išlaikyti kontaktą su tuo žmogumi, jeigu nu, nepriėmė. Nu, tai galbūt tuo metu reikėjo žmogaus su kažkokiom kitokiom asmeniniam savybėm, galbūt su tam tikrom techniniam žiniom. Ir tavęs dėl to nepriėmė, bet tai nereiškia, kad tau nereikia išlaikyti toliau santykio. Tu gali tam vadovui toliau siūsti, pavyzdžiui, ten, jeigu tai buvo, tu pretenduoji pardavimus ir kalbėjai su pardavimų vadovu, turi jo kontaktus, perskaitė įdomus straipsnį apie pardavimus, nusiųskiam. Kažką sužinojai pat savo srityje, buvai kažkokiam seminare, nusiųskiam, sakyk. Labas ten, Jonai, buvau tokiam seminare, išmokau tokį įdomų dalyką, pradėjau taikyti praktikoje, pardavimai pakilo tiek ir tiek procentų, galbūt bus tau įdomu pasidalinti su savo komanda, galim susitikti kavos, aš papasakosiu plačiau apie tą seminarą. Jis tada pradeda tave matyti kaip žmogų, kuris potencialiai sprendžia jo problemą, nes aš esu pardavimų vadovas, užimtas, nuolat dirbu su Excel'iais ir analizuoju savo komandos skaičius, bet atsirado žmogus, kuris savanoriškai man siunčia informaciją apie įdomius straipsnius, jis galbūt netgi pats perskaito tos straipsnius ir man atsiunčia santrauką, ne tai, kad labas Jonai, įdomus straipsnis, linkas, bet tu siunti, labas Jonai, perskaičiau įdomų straipsnį, pagrindinės mintis yra tokios, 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 ką tu manai apie tai? Ar esi bandęs savo darbinėje aplinkoje, aš bandžiau, gavosi tokie rezultatai. Ir tada jis ten man, a, šitas yra protingas, jis vertina mano laiką ir jisai man tiesiog vat, laikas nuo laiko siunčia. Ir tu man užsifiksuoji kaip žmogus, kuris gali išspręsti mano problemą. Ir kai mano komandoje atsiras laisva pozicija, aš prisiminsiu tave ir sakysiu, o, Petras man pastoviai ten kas mėnesį atsiunčia mailą kažkokį, jis domisi pardavimais, jis nuolatos tobulėja, Petrai gal nori ateiti pasikalbėti, atsirado laisva pozicija. Ir tokie žmonės taip pasiekia tai, ko jie nori gyvenime pasiekti, būtent galvodami, ko reikėtų kitam žmogui. Ir jeigu jūs taip pretendavot, buvot 5 darbo pokalbiuose, į nei vieną jūsų nepriėmė, gavot, jeigu esat pardavėjęs, gavot pardavimų vadovų kontaktus, jūs 5 tiem žmonėm nuolat siunčiat informaciją. Galit siūst, kad ir tą pačią informaciją, nereikia kiekvienam siūsti skirtingą. Jūs dalinatės, jūs jau turit savo netvarkę 5 žmonės, kuriem vis išsiunčiat kažkokią informaciją apie pardavimus, apie marketingą, apie reklamos tendencijas, apie bet kokią kitą sritį. Ir tai jau yra 5 žmonės, kurie galvos, kai tik tai jiem atsiras problema ir reikės samdyti žmogų, nes visą laiką tą reikia padaryti greitai, jeigu pardavimuose tu netekai žmogaus, reiškia, kad kris tavo pardavimai. Jis prisimins, yra Petras, skambinam Petrui, gal nori prisijungti. Tai vat visą laiką tas toksai žaidimas ilgoj perspektyvoj galvojimas, kiekvieną dalyką, ką aš darau, kaip aš galiu iš to kuo daugiau naudos savo išpešti. Bet ta nauda ne tik tai savo išpešimas, kad tik tai aš kažkaip savo pasiimsiu ją, bet galvojimas, kuo aš galiu būti naudingas kitam. Jau kaip Lukas pasakė, kad laiškai gali būti vienodi absoliučiai, bet lengviausias būdas tiesiog suspendinti laišką, tai copy paste, bet tiesiog labas Jonai nusinti, labas Lukai nusinti. Ir jisai galvos, kad čia asmeninis laiškas ir viskas, nors informacija realiai bus identiška. Jis tą naudokit kreipinius, šiaip žmonės labai mėgsta, kai juos kreipiasi vardu. Tai reiškia, tu prisimeni jo vardą, tai būtent į jį kreipiesi. Tai žmogus, o, jau tok mini pliusas, čia pliusas, čia pliusas, kaip ir sakė, kad ne tiesiog nusiunti linką, o kaip tu manai, arba aš tą pabandžiau, jau derinau, girdėjau, kad tokio įmonėje būtent tokią sistemą integravo ir būtent padidėjo, pagerėjo, sutaupė laiką, pinigų dar kažko.
toks asmenimas ir taip šiek tiek dar. Litanių ten galbūt nereikėtų rašyti ten laiškų tokių, nes turbūt jisai neturės laiko, bet greitai, efektyviai, naudingai, bam, viskas. Ir tai jisai... Jo, tai yra nedaug žodžiaut, 5 sakiniai, pagrindinė mintis, viskas. Jeigu žmogui bus įdomu, kaip aš pičinau savo istoriją Amerikoje, aš nusinčiau tiesiog, sveiki, aš esu toks ir toks, darau tą ir tą, kodėl aš tą darau, nes taip, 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 čia yra nuotraukos, jeigu reikės daugiau info, atrašykit. Nes jeigu žmogui įdomu, jis visą laiką atrašys, netrašo ten, kur jam yra neįdomu. Tai visą laiką galvot, kas jam bus įdomu. Ir visą laiką žinokit, kad kiekvienas žmogus jisai neturi laisvo laiko. Šiandien sakiau, kokios šiandien per Velykos, kad aš šiandien gavau 4 žinutes, ten pasidalino per Facebooką, per LinkedIną, iš žmonių, kurie sako, labas, Lukai, turim idėją, kaip partneriauti su CTB, parašyk savo e-mailą, ten antradienį ar pirmadienį susirašysim, susiskambinsim, aptarsim. Sekmadienį 4 žinutės. Tai jūs įsivaizduokit, kad tie žmonės kiti irgi lygiai taip pat gauna žinutės, jiems siunčia žinutės šeimos nariai, draugai, tie žmonės, kurie nori dirbti pas juos, tie žmonės, kurie nori jiem parduoti kažką, jiems siunčia jų vadovai e-mailus. Ir tas visas e-mailus srautas, jisai, nu, tu atsidarai e-mailą, tu nori greitai. 3 sekundės, kas iš to, kas iš to. Ir vėl, supraskit, kad tas žmogus turės kažkokį galvojimą apie jūs ir sakys, ai, čia tas, kur bandė įsidarbinti, nepriėmėm jo, jis čia dabar vėl lenda į akį, kažką siunčia, bet jeigu tu atsiūsi, eisi tiesiai prie reikalo, taupydamas jo laiką, jisai vieną kartą pamatys, o, buvo įdomus mailas, naudingas, jis tada jau jam užsifiksuosis, kitą kartą vėl sakys, vėl bus naudingas mailas ir taip jūs praplečia tą savo kontaktą ir jisai jau jūs visiškai kitaip žiūri. Visą laiką galvot, nu, kaip kitas žmogus į tave žiūri. Lygiai taip pat CV dažnai daro klaidas, prirašo ten, dariau ir tą, ir trečią, ir ketvirtą, ir penktą, ir šeštą, ir septintą, bet vadovai visą laiką įdomu, koks buvo rezultatas. Jeigu tu buvai kažkokios komandos vadovas, aš vadovau komandai tiek ir tiek narių. Jeigu tu ten priėmėjai kažkokius naujas pardavimų technikas, įgyvendinau naują pardavimų techniką, pakilo pardavimai 30%. Visą laiką kalbėt skaičiais ir rezultatais, nes nu, man, ką jūs ten veikiat, ką darėt, vadovui visą laiką yra svarbu rezultatas, viskas. Jūs galit vaikščiot laisvės alėje kiekvienam sutiktam žmogui kalbinti ir jam pardavinėti produktą ir jeigu tai veikia, tai valio, eikit ir pardavinėkit vietoj to, kad skambinti ar rašyti mails. Man nesvarbu, ką jūs darot, svarbu, kad būtų rezultatas, viskas. Aišku, jeigu tai neperžengia etikos tam tikrų normų. Dar labai įdomi situacija, Luka, iš tos pusės, žiūrėkit, tu tada dirbi ar ne su Karlsbergu, kada turėjai reikalų? Nedirbai tada? Ne. Lukas nedirba, jaunas studentas tada buvai, jo. Ir kreipiasi ir daro, ir rašo laiškus Karlsbergu, tai reiškia didelė kompanija. Moralė, nebijokit rašyti dideliam kompanijom. Ten tie patys žmonės sėdė, irgi nori, kad ir jų klesintis verslas dar klestėtų. Kad galbūt nereikėtų mokėti ten kažkam daugiau pinigų arba atsisakyti to darbuotojų, nes galima naują sistemą kažkokią CRM geresnį integruoti dar kažką. Jie visada ieško visiems kažkokių tai pagerinimų. Visi nori sutaupyti, gauti didesnį pelną su tais pačiais kaštais arba kaštų sumažinti, pelną padidinti ir taip toliau. Lukas studentas ir jisai rašo laišką Karlsbergui su pasiūlymais. Taip. Tai tuo metu buvo tiesiog naudinga situacija, nes jie buvo paleidę naują reklaminę kampaniją, tam tikri Karlsberg iššūkiai ar kažkas tokio. Ir jie šiek tiek palėtė tą social media marketingą. Ten buvo dalis, kad gali kažkaip pasidalinti ar Facebook'e, nu, tai buvo patys pirmieji žingsniai. Aš tuo metu labai daug gilinausi tą social media ir pamačiau, ką jie padarė ir sakau, jiem tiesiog surašiau, padariau prezentaciją, kaip tai reikėtų padaryti geriau, kad galima sukurti Facebook'o appsą, kad tada integruoti Facebook'ą giliau, kad tu tada pasidalini nuotrauką ar užtaginai Karlsbergą, gavai taškų, nes ten buvo vykdyk Karlsberg misijas ir ten surink taškus, surinkęs taškus, gausi prizus kažkokius. Nu ir kaip tą galima būtų padaryti geriau ir aš jam parašiau tą mailą, kad jūs vykdo dabar tokią taip, tokias naudojat priemonės ir gaunat grįžiausiai tokius rezultatus, ką aš matau iš interneto, tai siūlau daryti taip arba naip, jeigu dar yra galimybė pakeisti. Ir tai tiesiog pagavo dėmesį atsakingo žmogaus ir jisai mane pasikvietė interviu. Ir pasikvietęs interviu, sako,
aš atvažiavau į Vilnių dar, nes esu kaunietis, jų ofisas Vilniuje, tai susitarėm, kad atvažiavau į Vilnių, pasikalbėjom, papasakojau, kuo aš domiuosi, pasakiau, ką darau gyvenime, papasakojau savo darbinę patirtį, sako, mes dabar neieškom jokio žmogaus, bet matau, kad tu esi kūrybingas, gal bus mūsų reklamos agentūra įdomu su tavim pasikalbėti, sako, aš jūs suvesiu, mane suvedė ir... Ir aišku, aš ten negavau to darbo reklamos agentūrą, jie irgi tuo metu neieškojo, bet vėl suvedė. Paskui po kiek laiko vėl aš su tuo žmogum iš Karlsbergo bendravau. Tai vat, irgi tas toksai visą laiką aš bandžiau išlaikyti ryšį ir tas, ką aš dar norėčiau duoti pastabą, kad nu nenaudokit tų ten, norit padidinti pardavimus? jau nebe tie laikai, jau pamatai, norint padidinti pardavimus, delete. Tai va. Žiūrėkit, naunėjimas rašo Karlsbergui ir jam atrašo, jisai nieko negauna, realiai, bet žiūrėkit, ką jisai gauna. Jaunuolis gauna pasitikėjimus savimi, kad jam atrašė Karlsbergas, jisai nuvažiavo į kitą miestą, jau turbūt reikėjo perlipti per bent jau kažkokius minimalius blokus pas save. Kalbėjus... iPhone'o nebuvo tada. A? iPhone'o tada nebuvo. Tai va. Atvažiuoja į Vilnių, nei Google Maps'u nieko... Iš anksto pasižiūri, koks troleibusas važiuoja iki ten, atsispausdini iš Google Maps'ų, iš interneto maršrutą, kaip reikės nueiti. Jo. Praktika, streso nugalėjimas, varimas savęs iš komforto zonos, nieko negavai, bet jeigu giliau kapstyt, gavo ir netgi labai labai daug ką gavo. Varom turėjau su klausimais. Man įdomu galbūt būtų paklausti iš praktikos vadovavimo, kokie patarimai būtų pradedančiam vadovui? Ką pastebėjai iš savo patirties, kas jis savybės, kurias reikėtų lavinti turbūt? Aš žinau, nežinau, ar esu tinkamas pavyzdys, nes mano galbūt kitoks yra požiūris šiek tiek. Mano požiūris yra visą laiką elgis su kitu žmogum taip, kaip norėtum, kad su tavim elgtųsi toje situacijoje. Ir apskritai, nu, ir mano vertybės tai yra teisingumas, sąžiningumas. Nu, tu pagalvok, nu, vis tiek kiekvienas mūsų jau esam turėję karjeroje kažkokius vadovus, kurie mums buvo nu, tokia rakštis ir visą laiką sakė, va čia tai yra blogiausias vadovo pavyzdys. Tai visą laiką pagalvoti, kaip tokiu netapti. Kaip tam netapti tokiu, apie kurį kalbės tavo darbuotojai, kad oi, pas jį buvo dirbti, patikėk. Kaip tapti tokiu, apie kurį išėjo tavo darbuotojai, netgi išėjo į kitas įmonės, sakytų, wow, pas jį dirbti tai buvo, nes jisai ten įsiklausydavo, pas jį sprendimai pamatuoti, galbūt pas jį ten emocijų nebūdavo, nes pas mane tas toksai yra, aš visą laiką komandai sakau, spręskim, visą laiką žiūrėkim, kaip ir spręs problemą ir emocijas padėkim į šalį. Jokių ten čia tas nepadarė to, nas nepadarė, no. Paskui išsiaiškinsim, jeigu turim problemą, kaip mes ją galim visi konstruktyviai, greitai išspręsti. Viskas. Nes svarbiausia yra rezultatas. Paskui išsiaiškinsim, kas, kodėl, ko nepadarė ir kaip padaryti, kad tai nepasikartotų. Tai pasakyti kažkokių savybių, nes tai yra, nu, labai priklauso, kokie žmonės pas tave dirba, kokie yra jų lūkesčiai, ko jie tikisi. Pas mane vėlgi, pas mus CTB yra labai laisva darbo kultūra. Aš sakau, man visiškai neįdomu, kur jūs dirbat. Darbe, kavinėj, namie, dirbkit, kur jūs norit. Svarbu, kad būtų padaryti darbai. Mes naudojame, ką vėlgi stengiuosi, kad turime tokius 6 CTB darbo principus. Tai yra aprašyti mūsų principai, kaip padaryti daugiau darbo ir mažiau bla bla bla. Tai mes naudojam e-mailą, bet e-mailas yra naudojamas tik išoriniai komunikacijai. Mes turim Slack'o kanalą, kuriame vyksta visas bendravimas su darbuotojais tam tikrais einamaisiais klausimais. Tada mes turim Asana, darbų įrankis, kuriame yra deleguojamos užduotis. Ir tikslas yra tiesiog ne tikslas, o tie darbo principai, kad tos užduotis visą laiką būtų apdeitinamas, kad tai yra viskas, kas yra susijęs su užduotim, bet kokia komunikacija, jinai atsirastų prie užduoties Asanoje. Ką tai padaro? Tai tu išvengi visokių, ką iš jūsų čia nenervina tie 5 minučių pribėgimai ir turi 5 minutės, galima iš... 5 minutės, galim, tai... Tai kai viskas yra visa komunikacija susijusi su užduotimis Asanoje, tai tu išvengi visų tų 5 minučių pribėgimų, nes tu esi pasitvirtinęs principus, kad užduotis yra atnaujinama ryte, per pietus ir vakare išeinant iš darbo. Viskas. Ir tada
aš vakare kaip vadovas galiu, būdamas namie, atsidarau asaną ir persižiūriu kiekvieno tasko update ir tada galiu vėl komandai update'inti ir jie atėjo ryte, vėl mato mano update'us, ten klausimai, kodėl mes čia ko nepadarėm arba idėjos, kaip ką galima būtų išspręsti. Aišku, jeigu yra degantis klausimai, tu juos sprendi iš karto, bet daugelį, iš tikrųjų, ką aš pamačiau žmonių, darbe būtent užknusą tie visi 5 minučių. Atik čia 5 minutėm, ten 5 minutėm ir tu dirbi, įsitraukęs į kažkokį darbą. Gali 5 minutės, tada tu išsiblaškai, tada jau tau reikia 40 minučių, kad sugrįžti atgal į tą darbą ir jį pabaigti. Tai vat, tas toksai eliminavimas tų tokių tuščių paistalų darbe, kurie yra visiškai nereikalingi. Ir daugeliui, ką aš matau ypatingai jaunosios kartos atstovų, tai tas darbas iš namų ne tiek gazdina, bet kiek suteikia galimybę greičiau ir efektyviau nudirbti darbus. Dirbti iš namų praktikuoju netgi aš pats per kelias dienas per savaitę, nes ką tai padaro. Šiaip darbe vis tiek yra tie tokie pribėgimai 5 minučių ir kai tu esi ne ofise, tai tada tas žmogus, kai jam reikia prie tavęs pribėgti 5 minutės, jis pagalvoja, ar verta čia dabar skambinti, ar rašyti mailą, gal aš pats išsispręsiu tą klausimą ir paieškosiu pats sprendimo būdų. Ir tada jis taip pat suranda sprendimo būdus vietoj to, kad trukdyti ten mane ar kažkokį kitą kolegą dėl tam tikro klausimo. Tai šiaip yra labai gera knyga Ray Dalio Principles, tai rekomenduoju ją perskaityti, ten kalba apie visus... kaip dirbti, kokia organizacijos kultūra ir begalė kitų dalykų. Bet tai sakau, labai varijuoja nuo to, kokie žmonės pas tave dirba, nes jeigu tu ten dirbi su tokiais, kur būtinai turi daužyti per galvą, kad kažką padarytų, tai tada turbūt laisvė kaip tik čia bus didžiausias minusas ir iš vis nevyks jokie darbai. Tai vėlgi, nu, bet aš kaip sakau, aš nenoriu dirbti su nemotyvuotais. Jeigu yra nemotyvuotas žmogus, aš nenoriu su juo dirbti, taip mes CTB šiai dienai turim tą galimybę atsirinkti ir dirbti tik su motyvuotais. Tai jo, čia yra gal mūsų toksai pridėtinė vertė prieš tam tikras kitas kompanijas, bet viskas yra esmė požiūris. Tai yra, jeigu yra, tu ateini su požiūriu į darbą, kad aš čia atidirbau ir viso gero ar tenai, jeigu manęs neprašo padaryti, aš ir nepadarysiu, nu tai tada, jo, turbūt reikia kažkokios kitokios sistemos. Žiūrėkite, 2018 metai apie ką yra? Apie laiko taupimą mes belenkai bandom sutaupyti tą laiką. Vat ką ir sakė, 5 minutės, neik, ne, jeigu gali kaip nors kitaip išspręsti, manęs netrukdydamas, prašau tai padaryti. Yra užduotis, softas įvairūs ir taip toliau. Ir 2018 jau eina, ir visame pasaulyje jau keletą metų tas yra trendas, jau tikrai 5 metai gera. Pas mus tik tai Lietuva dabar atkeliauja. Žmonės pradeda norėti dirbti tik tai tas, kas jiems iš tikrųjų patinka. Jeigu jiems patinka dirbti iš namų ir jisai yra efektyvesnis tenais, mažiau streso, jam tas labiau patinka, tai jisai tą ir daro ir jeigu yra tokia galimybė, suteikite jam tokią galimybę. Jeigu yra galimybę pagerinti kažkaip ofisą žmogui, aplinką, kad nebūtina, žinai, sėdėti bijo to vadovo, kad jisai dabar ateis ir man būtina, žinai, kažkaip vaidinti. Ne, 2018 bent jau Lietuvoje tikrai jau įsigalioja būtent tokie įstatymai, sakykime. Noriu komfortabilaus ofiso, noriu geros aplinkos, nebijot vadovo, kad aš galėčiau su juo pasišnekėti. Noriu taupyti savo laiką ir kitų laiką. Ir dabar ateina tokie principai, galbūt kažką papildysi dar kažkokį punktą. Tai visiškai, tai yra viskas, ką tu pasakėjai, tas ir veikia, galioja ir vėlgi, aš pastebėčiau, kad yra du tipai įmonių, tai yra vienos, kuriom yra sudėtinga gauti darbuotojų, o kitos, kuriom ne. Tai vat ir daugumoje skundžiasi tos, kur sudėtinga, kur nėra linkusios investuoti dažnai į darbuotojų arba reikalingi specialistai tam tikrų labai nišinių žinių, bet gerose kompanijose, ten kokius Danske bankais, kuris dabar labai reklamuojasi būtent programuotojų ieško, nu tai turbūt jiems sunku surast programuotojų tik dėl to, kad jau apskritai yra mažai programuotojų, bet daugelis tų įvairiausių pradedančių programuoti, jie ten visi girdėjo apie Danske banką ir ten dreba, kad tik tai patek, nes tenai ir žaidimų kambariai, ir ten virtuvėlės ofisuose, ir miegojimo kambariai, ir taip toliau, ir panašiai. Kitas pavyzdys turbūt geras Tesonet, tokia įmonė lietuvių irgi yra, kurie, nu, tiesiog dabar jau neranda darbuotojų, nes programuotojų yra riboti ištekliai Lietuvoje. O šiaip visi, kas tenai, jeigu būtų tik tai daugiau, tai visi sulėktų pas juos ir dažniausiai įvairiausius sričių specialistai, marketingo, reklamos, ten irgi dreba, kad tik tai patek, nes yra visai kita darbo aplinka. Ir kitos yra įmonės, pas kurias tiesiog žmonės nenori eiti dirbti, nes žino, kad tenai
tu esi negerbiamas kaip darbuotojas. Nu, tas... Šiuo 90-ieji. Jo. O jūs paminėjot darbuotojų lūkesčius, tai jūs taikot savo įmonės, sakykime, ar tiesioginio kontakto būdų jūs aiškinat tos lūkesčius, mm-hmm. ar kažkokią sistemą naudojat? Mūsų CTB, nu, kiek jūs galvojat, CTB dirba žmonių? Nu, spėkit, kas nors. Tai prie operacijų, prie įmonės operacijų dirba 17 žmonių. Kiti yra programuotojai, tai tas tavo yra kasdienis kontaktas, tu kasdien, nu, pas mus CTB jūs ten pamatytumėt prie vieno stalo, o prie tokio dydžio stalo, vat kaip šitie du staliukai, pas mus sėdi du darbuotojai susėdi. Ne dėl to, kad, aišku, galbūt tai kartais ir dėl to, kad trūksta ofise vietos, nes pas mus yra politika, kad kadangi vieni kada nori dirba iš namų, kiti ten vėl laisvas grafikas yra, tai aišku, kad jeigu visi vienu metu sulekia į ofisą, tai turbūt kiekvienam nėra to darbo stalo, nes esam modus grupės dalis ir dirba dar modus grupės įmonės. Tai yra didžiulis atviras open space'inis ofisas, kur yra ir stalai, ir sofos, ir tu kur nori, ten ir dirbi. Yra įvairūs darbo kambariukai, pokalbių kambariukai, meeting salės ir taip toliau ir panašiai. Ir tu kur nori dirbi, bet pas mus komandai labai dažnai tas yra toksai, nu, kas matosi glaudus bendravimas, kad net ir renkasi tada į trūks vietų, tai aš gal ne ant kokio sėdmaišio sėsiu, o geriau pasistumsiu kėdę šalia kolegos ir mes kaip mokyklai prie vieno stalo ten dirbsim. Tai ir čia žmonės priima tą sprendimą patys, nieko neverčiami, tai reikia, kad iš tikrųjų yra sveika, gera kultūra įmonė, tai nuolat tu tame verdi ir tu tą pajauti, kokie yra kiekvieno lūkesčiai, ko kiekvienas nori ir tai yra svarbu sužinoti ir svarbu yra netgi tas, nu, man yra darbdavys ir darbuotojas, tai yra tokia dvipusio eismo gatvė, tai nėra one way street angliškai išsireiškimas, kad aš tik tai diktuoju sąlygas, o tu jas priimi ir viskas. Tai yra mes kartu turim spręsti, kad gerai, aš sprendžiu tam tikrą problemą ir priimu tave spręsti tą problemą. Ko mes abudu tikimės, kokie yra mūsų lūkesčiai. Aš tikiuosi, kad tu ten tą spręsi man problemą, nešiu tokį rezultatą. Kokie yra darbuotojo lūkesčiai, ką jisai tikisi, kurioj srity tobulėti, kokioj srity augti, kokie jo vėlesni yra lūkesčiai. Ir jeigu tu matai, kad įmonėje kažkuris darbuotojas galų gale peraugo savo darbo poziciją ir tu neturi jam ką pasiūlyti, ir jis jau jaučiasi nepatogiai, tai atvirai tai reikia kalbėti ir sakyti. Žiūrėk, nu aš jau nebesijaučiu patogiai, nu aš matau, kad čia tiesiog, aš noriu aukti toliau, šitai įmonei nėra tos pozicijos, kur aš galėčiau aukti toliau, modus grupiai, kurios esam dalis, galbūt tenai yra. Ir tada tu kaip vadovas, kaip pasižiūrim, nu kodėl tas yra, kad ne, tu gerai dirbi, tu dabar sėdėk čia, tupėk ir viskas bus gerai, kažkada atsiras, pamatysi, dar pakentėk pusę metų atsiras, nu vis tiek tu planuojasi kaip vadovas ir tu žinai, kad to nebus, tai kam skriausti tą žmogų, tai tu jam išsakai, gerai, yra kitoje įmonėje modus grupės laisvoje, tau yra įdomu, taip įdomu, jeigu neįdomu, tada ar aš galiu per savo kontaktus surasti tau kažkur patogią poziciją, gal aš galiu pereiti savo kontaktų ratą ir žinau, kad tu esi geras specialistas ir kažkas kaip tik dabar jo ieško, gal aš galiu tave rekomenduoti ir sakyti, Antanai pas mane yra geras darbuotojas, išaugęs tą poziciją, gal ieškai, gal žinai, kas ieško. Nu vėlgi, tas toksai padėjimas, o ne tik tai, kad ai, tu dirbi pas mane ir viskas, jeigu nusprendi išeiti iš darbo, tai viskas, dedu kryžius, sako, oi, tu ten toks yra noks, kaip tu čia sugalvoji išeiti, tu čia mus dabar išduodi ir taip toliau ir panašiai. Nu, tai yra normalu, tai yra normalus, sveikas gyvenimas, kurį turim kiekvieną siekti gyventi. Ir vėlgi darbdavi tas pats informavimas, kad nu, jeigu tu sakai, kad nu, man jau matau išaugau ir tu ieškaisi darbo, tai ateik ir pasakyk. Aš ieškausi darbo, nes matau, kad išaugau ir nu, tas, tu abudu jūs investuojate į normalų bendravimą. Ir darbdavys, aš manau, nu, turėtų būti tokia pozicija tada, kad sąžininga, kad gerai, tu ieškaisi darbo, kada tu planuoji jį surasti,
po kiek laiko, kad aš irgi planuočiau ieškotis darbuotoje ir tas išėjimas ir naujo ateimas, jisai veiktų labai organiškai, o ne vienas išėjo, susirado naują darbą, atėjo, va, po savaitės išeinu, viso gero, neįdomu man, kas čia pas tave vyksta, gražiai pabendravom 2 metus, bet va, aš radau geresnį darbą ir viso gero, o tu ten spręskis kaip nori ir ieškokis kito, kas pakeis mane, tai vat, nu, tiesiog gražus susitarimas, bendravimas, nes vėlgi, jūs niekada nežinot, kada jums teks su to žmogum susidurti. Dabar vyksta, aš esu girdėjęs tokių situacijų, kur ten buvo jaunas studentas, dirbo kaviniai barmenų, kavinės administratorius buvo ten raganius ir ten pastoviai bausdavo tuos visus barmenus ir nesiskaitydavo kaip su žmonėmis. Vėliau po 5 metų tas barmenas vaikinukas jau dabar yra kažkokios įmonės pardavimų skyriaus vadovas, o tas administratorius ateina ieškotis darbo kaip pardavėjas. Nu ir kaip jūs manote, tai tu mane tada skriaudi, nu, tai dabar ateik, aš tave skriausiu. Ir mes kalbam apie Lietuvą, kur visi vieni kitus pažįsta. Ja. Ir tas negalvokit, kad įmonėje pasiliks tas, jeigu jūs susigadinsit santykius ir tiesiog kažkam pakiaulinsit, nu, tai tikrai nueis, galų kažkada tikrai grįž pas jūs ir sakys, ai, pala, tave norės priimti darbą, bet tada tas žmogus, ai ne, palauk, bet jis tada buvo, pakišo keulę, žinok, čia nelabai pat, ai, nu tai gerai, tada kitą įmą. Nu ir tikrai tas vyksta, ir čia nėra pasakos, tai visą laiką tas bendraukim gražiai, žmogiškai, ir netgi jeigu su jumis nebendrauja žmogiškai, tai vis tiek, nu, jūs padarykit, aš kaip visą laiką sakau, aš toj situacijai sakau, aš geriau išeisiu aukštai pakeltą galvą, ir aš žinosiu, kad aš iš savo pusės viską padariau taip, kad ta situacija būtų išspręsta tikrai normaliai, pagal moralės normas ir viskas būtų teisinga, o ne tenai, ai, su manim tu taip elgies, tai aš tu dabar taip atgal ir šia tau turėks. Tai geriau išeit, nu, kitas žmogus, nu, jeigu jis nori keulint, tai jis tegul keulina savo, bet ne man. Ir viskas. Iš tikrųjų, dėkui, kad visi čia atėjot. Ką aš noriu pasakyti? Ko mes galim pasimokyti iš Luko? Aš nepažįstu nei vieno žmogaus, sėkmingo žmogaus, kuris, būdamas 14, 15, 16 metų, kuris investavo savo laiką į ne tai, ką darė visi, nesitūsino, nesėdėjo gatvėse, negėrė alaus, o skaitė, darė absoliučiai viską, ko nedarė kiti. Skaitė, bandė, jau kažkai klydo, mokėsi iš to, bandė su kažkuo susigrupuoti, su jais kažką įdomaus padaryti ir taip toliau. Jeigu mes kalbam apie tai, kad tai, ai, nu tai okei, jisai buvo 14 metais, jam dėl to pavyko, man dabar 30, man dabar nepavyks. Ne, tai niekada nėra per vėlų. Galbūt dabar tu pernelyg daug laiko skiri kažkam labai nereikalingam ir jau dabar gali išnaudoti kitaip savo laiką. Suprantat, mes dabar gyvenam tokiam laike, tai vadinamas klipinis mąstymas. Ir pastebėkit, mes atidarom video, apie ką kalbėjo ir Lukas. Atidarom kokį nors video ir jeigu mums per 15 sekundžių nepatinka, mes dažniausiai uždarom. Mes atidarom mailą, jeigu per kelias sekundės nekapina, uždarom. Nedarykit to su informacija. Jeigu, pavyzdžiui, dabar žiūrintis tą video, jisai valandos trukmės, 1,5 valandos trukmės, tai yra visai kas kita. Tai neturi jūs linksminti, tai turi jums duoti bent vieną kažkokią tai mintį, bent jau už kažko jūs turite užsikabliuoti. Ir jau galėsit padėkoti, kad 1,5 valandos vien dėl vieno sakinio arba minties jau buvo verta. Tai to tikrai nedarykit. Ačiū Lukui, kad atėjo. Aš manau, kad tokie susitikimai yra būtini. Tiek jaunuoliams, tiek jau, sakykime, kurie dirba, kurie kažką siekia. Pas visus yra savi demonai. Kai, sakykime, tas pats tu, ne, nekilnojimo turto brokeris esi. Ir pastebėk vieną dalyką. Jam buvo 14, jis skambino. Tu vis vien sutinki tokius žmonės, kuriems reikėtų paskambinti, bet galvoju, nu ble, nu ką čia skambinėsiu, man aš dabar nejaunuoju. Bet po to prisimink jo istoriją, prisimink dar milijoną žmonių istoriją, kad jie skambina, o man dabar, jisai 14 metais skambina, man dabar 30, ir aš taip neskambinsiu, nu vėliau, nepaskambinsiu. Perlaušiu, žiūrėsiu, kad op, blokas vienas, žinai, sulaužytas, jau nugalėjau save ir kitą kartą, kai vėl kils klausimas, daryto ar ne, bet prieš tai dariau, jau lengviau, žinai, jau sulaužė. Ir taip visose sferose, nu pavyzdžiui tavo, ne, galbūt eilinį kartą galima pasišnekėti su tuo pačiu vadovu, bet nuspręskim problemą kitaip, kaip ir Lukas sakė, kad davai iš pradžių išspręsim, po to bausim, po to kažką pasakysim į kampą, žinai, kas yra kaltas. Yra problema dabar emocionalumą nafik, dabar eliminuojam tą problemą, išsprendžiam ją ir viskas, ir sakykim vadovu kitą kartą irgi galbūt, nu žiūrėk, problema yra mėnesį, antrą, trečią, ketvirtą mėnesį.
kad tu samdai galbūt ne tuos žmonės, neišsprendžia tos problemos. Galbūt nueik ir su savo kolega, tai sakyk, ne man viena yra tai. Tarsi kenčia visas skyrius arba kenčia visas departamentas. Davai kažkaip sprendžiam tai. Nu ir galų gale, jeigu ne, vėlgi, nusispjauk. Prieš tai N metų jau dirbi, kai turi kontaktų. Pasidaryk gerą CV ir dirbdama jau bandyk kažkam siūlyti, kažką iš savo pusės pičiant. Kaip tu galėtum parduoti save ir pakeis darbą. Nu, galų gale, keis darbas, manau, kad būdamas ten iki 50-60 tikrai nėra vėlų. Nes sėdėti, jeigu vadovas yra mąstymo 90 metų, nuo 8 iki 5 būtinai ir viskas, žinai. Nu, come on, galbūt būtent tau tas yra neprieinama ir viskas. Aš gal dar papildysiu, kai buvau kokių 16 ar 17 metų vienam seminarijai išgirdau, toks pranešėjas paklausė auditoriją, sako, kas yra debilizmas? Ir su auditorija, nu, ten tu kažką kvailai darai, kažkas ne to, sako. Debilizmas yra daryti rytoj tą patį, ką darai šiandien ir tikėtis kito rezultato. Tai tas visą laiką pagalvojimas. Aš, būdamas 14 metų, jau pradėjau galvoti, aha, aš paskambinu, administratorė atsiliepia, jinai man neduoda vadovo numerio, nes vadovas yra pasakęs, niekam neduok mano numerio. Aš tada pradėjau galvoti, kaip man apeiti ją. Pradėjau googlinti straipsnius, kaip apeidinėti, ką daryti, pradėjau pirkti knygas apie tos pačius pardavimus, kaip daromi pardavimai, kaip apeinamas tas gatekeeperis. Ir tada aš tokiu sugalvojau, radau pavyzdį, kad labą dieną, skambinu iš internetinius puslapius kūrenčios įmonės, norėjom pasidirauti, kiek jūs išleidžiate ten, kiek įmonės pajamų ar ten pelno investuojate į savęs pateikimą internete. Ir iš karto administratorė. Žinokit, aš tokių skaičių nežinau, tuoj sujungsiu su vadovu. Ačiū visu. Tai, bet aš galvojau, kodėl, vat, ką man padaryti, ne, nieks nesujungia. Velnio. Nieks netrašo meilą, velnio. Kodėl netrašo meilą? Kodėl neatskambina? Kodėl netrašo meilą? Kodėl neperka? Galbūt aš neperka dėl to, kad tiesiog aš taigausi ne į tą auditoriją, aš taigausi ne į tuos žmonės. Ir viskas. Tai vat tas visą laiką galvojimas, ką aš darau, koks rezultatas, kaip man pasiekti, jeigu tai netenkina manęs, kaip man pasiekti kitą rezultatą, ką reikia daryti kitaip, o ne darau tą patį kiekvieną dieną ir viskas. Ir supranta, tą labai lengva dabar paklausyti, jo, tikrai, bet tavo pritaikyk tą mąstymą, vat tiesiog pritaikyk tą mąstymą ir viskas. Nu, kadangi čia vien tik tai beveik vyrai, tai nu realiai, kada jums viena mergina atsako, ne, nu, tai jūs iš karto nenumojat ranką, jūs visiems bandot kažkaip kitaip, vis vien rašot, skambinat, ten čiatinat ir taip, vis vien, tai tas pats su darbu. Nu, jūs žiauriai norite darbą. Nu, tai įvairiais būdais, skambinkit, rašykit, belskite duris, 5 minutes, sėdėkit, laukit, kol išeis tas vadovas ir tai nežinau, ką jūs darykit, bet ką darykit. Jo, nes yra būdų yra visokiausia, aš vieną dieną pagalvoju, nu, tai yra vadovai, kurie yra užimti, tai ateikit prie ofiso, jei žinot, kaip tas vadovas atrodo, palaukit kelias dienas ten, pasižiūrėkit, su kokiais mašina atvažiavo. Nu, atsivežkit kažkokią, nežinau, mobilią plovyklą, užsakykit, kad jinai nuplautų tą mašiną, sumokėkit, palikit raštelį, kad aš staupiau jūsų laiką, nuploviau mašiną, kas užtruktų jums pusvalandis, manau, kad būtų sąžininga, o jeigu man skirtumėt pusvalandį pokalbį, viskas. Ir šitam žmogui yra aišku, kad jūs mąstot kitaip, jūs esat kitokio mąstymo žmogus ir okei, jis investavo, jis iš tikrųjų sutaupė mano laiką, tikrai būtų sąžininga, kad aš skirčiau jam savo laiką. Suraskite Instagram'e, pažiūrėkit, kur jis sportuoja. Jo. Prieš sportą, po sporto palaukit, sporto salėje. Susipažinkit su administratoriu, padovinokit iešų kolduką, pasakykit, kada ateis tas Vytenis. Gali man tiesiog pačiai parašyti ir viskas. Kol jis sportuoja, valandą atvažiuosit, palauksit jo po. Visi turi Instagram'us, Facebook'us turi, visi dalinasi. Jisai kažkur pietauja arba pastoja pietauja, arba vakarneriauja, arba šiandien kažkur tūsina. Nu ateikit jūsų tą barą, ateikit ir bent jau pasikalbėkit. Vėlgi, sulaužyti tiesiog bloką ir viskas. Didesnė tikimybė, kad nieko nesigaus iš to, bet bloką jūs sulaužysit. Ir po to ateis tikimybė, vėl ateis panaši galimybė, kažką reikės padaryti, bet jūs jau tą darėt. Interpretuosit, kad tą patį jūs jau darėt, viskas okei, nieks per galvą nedavė. Jūs tiesiog paklausėt, yeah. Pabendravot ir viskas. Tai jeigu rezumuojant visą vakarą ir rezumuojant vis iš viso, vat Luka kaip žmogų, kurį aš pažįstu, tai jis labai gerai yra pasakęs angliškai, tas labai gerai veikia ir jeigu gyvenime jūs ne tik girdėsit ar ten užrašysit kur nors tą frazę ir viskas, bet jūs ją taikysit, get shit done. Bet kokiais būdais, nusispjaut, bet kokiais teisėtais būdais padarykite tai ir viskas. Tai jūs pamatysit, kad nu, nėra nieko neįmanoma. Tiesiog įvairiausi būdai ir kūrybiškumas tada jūsų galva pradeda dirbti taip ir azartą pagauna. Ta prasme jis man netrašė.
tą padarysiu, dar tą padarysiu, tą, trečią, ketvirtą, penktą, vis vien pagausiu. Pagaunat, o, patenkinat savo ego ir gaunat patirties ir niekam nepakenkit. Super. Dar kartą čia susitikus sekmadienį, kai niekas beveik neatėjo, kai visa laisvės alėja yra tušė, jūs įsitikinat vieną dalyką dar. Galima padaryti absoliučiai viską, jeigu labai norit. Galima ir su šeima pabūti, ir pasimokyti, pabendrauti, atsigerti kavos ir dar spėt kažkur nuvažiuoti į kitą miestą, jeigu esate iš kitų miestų. Viską galima padaryti, bet dažniausiai mes gaištam laiko. Sako, visą dieną aš vesiu Velykas. Tikrai visą dieną, nuo ryto sėdėt ir švenčiat. Ne, geriau 2-3 valandas pašvęskit tas dalykas, bet tikrai papasakot, o ne maigykit telefoną. O dabar atvažiuosit, galbūt dabar kažkas važiuos pas artimuosius. Papasakot įdomią kokią nors situaciją arba istoriją iš vaikų gyvenimo arba iš jo pastebėjimo. Pasidalinkit tuo ir viskas. Tai visiems ačiū, kas buvot. Dėkuoju Lukai. Ačiū. Einam švęsti ir daugiau margučių.